koncerte. Muzika ir poezija skambės. Ir labai trumpai tik pasakysiu apie muzikės. Indrė Baikštytė, girdėjote vakar, pianistė, yra Lietuvos muzikos ir teatro akademijos kamerinio ansamblio klasės dėstytoja, labai aktyviai koncertuojanti su įvairiais kameriniais ansambliais ir kaip solistė. Karen Bentley-Pollick, smuikininkė ir altininkė iš JAV, pastaraisiais metais taip pat nemažai būna Lietuvoje, aktyviai koncertuoja. Abi muzikės didelį dėmesį skiria šiuolaikiniai muzikai, 20-21 amžiaus, ir jos domisi žydišką tematiką. Ir both musicians, they are active interpreters of modern music, of music of the 20th century, and especially Jewish music. Ir šiame koncerte skambės 5 skirtingų kompozitorių kūriniai, ir visi kompozitoriai, kaip Žilvinas minėjo, yra labai reikšmingi ir svarbus. Ir kuo aš trumpai pasakysiu, all 5 composers are very interesting and for Lithuanian musical culture, and I will soon tell why. Koncerto pradžioje skambės Aleksandro Kreino ornamentai, 3 dainos be žodžių, altui ir fortepijonui. 1924 metais parašytas kūrinys, tai yra 20 amžiaus pirma pusė. Įdomi istorija yra ta, kad Aleksandras Kreinas buvo litvakas, jo tėvas iš Lietuvos emigravo į Rusiją 1870 metais, ir jo tėvas buvo klezmerių muzikantas, smuikininkas. Ir šeimoje galiojo tokia taisyklė, kad visi 7 jo sūnus privalėjo mokytis muzikos. Ir visi tapo, tokiu būdu visi tapo profesionalus muzikantai, o Aleksandras tapo žinomiausiu kompozitoriumi iš visų. Jis asmeniškai pažinojo Aleksandrą Skriabiną, ir jo muzikui tarp kitko Skriabino įtaką galima jausti. Ir Aleksandras Kreinas buvo laikomas Rusijos žydų nacionalinės kompozicijos mokyklos lyderiu, tačiau jo vardas buvo nepelnytai užmirštas. Ir dabar po truputėlį grįžta į scenas. Kreinas savo kūryboje plačiai naudojo žydiškas melodijas, ir religinės, ir pasaulietinės, siekdamas atrasti individualią muzikinę kalbą. Tarsi paaiškindama šį pasirinkimą, savo autobiografiniuose eskizuose Kreinas rašė, cituoju.
Prancūzų kompozitorius ir violončelininkas, kurį su Lietuva sieja jau tam tikrą kūrybinę draugystę. Jisai bendravo su Švento Kristofo kameriniu orkestru, jo užsakymu yra parašęs kūrinį, taip pat yra koncertavęs Lietuvoje neseniai. Taigi jau Lietuva atranda šį menininką ir kaip atlikėja ir kaip kūrėja. Savo kūryboje Vilenkūras pasitelkė psichologinę santykių, žmogaus teisų temas, inspiracijų semėsi iš biblinių istorinių siužetų, iš pačių atokiausių gamtos kampelių, iš senųjų kultūrų.
Dabar skambėsiantis Ararato kalnas, opusas 18 altui solo, nėra pirmas kūrinys skirtas armėnų tematikai. 98 metais armėniškomis temomis buvo sukurta kompozicija Valančeliai solo, Ekmedzin ir Ararato kalnas. Ir pats autorius teigia, cituoju, kai parašiau Ekmedzin ir Ararato kalną Valančeliai solo, supratau, kad alto tembras taip pat gali išgauti skambesį, kuris primena duduko garso. Armėnų... Thank you.